O, saulė šviečia, šiek tiek vėjelis, labas rytas. Šiandien bus šiek tiek kitokia mano diena. Tai yra mano laisvalaikis. Tai šiandien parodysiu jums, kaip aš mėgstu praleisti laiką laisvalaikio metu. Po praeito video, po Palangos, tai vieną dieną vos paėjau. Kitą dieną jau šiek tiek buvo geriau. Trečią dieną jau galėjau sėsti ant dviračio ir minti. Bet vis tiek, keliuose skausmas vis dar yra, nelabai galiu, ta prasme, sėsti ant dviračio, ar ten, nežinau, su kokiais redučiais važiuoti, kojos turi ilsėtis. Tai dabar einu iki stotelės, ten sėsiu į autobusą, varysiu su drauge iki stoties, ten į traukinį ir tada į Trakus. Mėgstu labai Trakus, ten daug ežerų, tai kažkaip man ten labai patinka visada, jeigu koks poilsis. Tai tiesiog smagiai prie ežero pabūt, gal su kokiom įklentam varysim. Tai toks tai poilsinė diena kojom. Ir apskritai man, kadangi tokių dienų tikrai daug neturiu ir savo nelabai leidžiu iš tikrųjų poilsėti, tai šiandien nusprendžiau, reikia savo poilsio, reikia kojom poilsio, reikia kūnui poilsio, tai tą ir darysiu, tai važiuojam, smagiai praleisim laiką. Tai ir viskas. Šiandien spalvotai apsirengiau. Tai praeitą savaitgalį ką dariau, kad myniau nuo Vilniaus iki Palangos. Pažadino man jie jausmą, kai jau įveikiau tą atstumą, kad norėtųsi dar labiau pamušti savo rekordą atstumo atžvilgiu. Tai jau esu beveik sukūrus planą, kaip tą padaryti. Tai šiek tiek palsėsim ir kipsim į darbus vėl. Varysim tą dar didesnį, manau, atstumą. Aišku, proto ribose, bet norisi dar šiemet, kol tikrai gera fizinė forma yra, dar nuvažiuoti šiek tiek daugiau kilometrų nei praeitą kartą. Nu ir viskas, manau, daugiau jau šiemet noro nebekils, nes irgi atsistatymas po tokio važiavimo užtrunka laiko, tai geriau irgi kartais negali taip perspaustavęs. Realiai reikia prisižiūrėti ir savo ir savo sveikatą. Nu va, kokios eilės iš Vilniaus į Trakus. Ne viens daugiau. Ir mes atvarėm prie šitos bandos. Saugo teritoriją. Nu, šuniukas. Kam šitai padarė? Pavaro su maltele. Thank you.
Nu, žodžiu, nusipirkom kibinų, čia mano su varškės špinatai, to ką Gabrė ėmė? Su vištiena. Ne, ne, ne. Kiek tu mokėjai? 2 €. Aš irgi. Nu tai va, valgom dabar. Pagausim. Nu. Radom laivą. Einam prie laivo. Čia neįlūšim, ne, kad tai lūžo. Nežinau. Gal ne? Lemba. Visur kur nuotykiai. Baltis. Taip nejaugo visai, sakyčiau. Ateik. Kedutė yra. Įdomu, kas čia slepės. Atranta. Jo, kopičios. Jo. Čia švarkas. Nu jo, jūrėjo ir rūbai. Nu. Inkaras koks, eikti. Senovė. A. Gerau, matėm. Varom ten, pažiūrėsim, gal kažkaip nueisim. Bet čia jai šoksi. Čia gali... Ne, ne vis. Žodžiu, batas nusiemam. Eisim ieškot nuotykių. Pagalio nebeturiu. Gal nereiks. Kaip čia man dabar... Jau! Įsilaužiau. Apleista čia. Įdomu, gyvų yra. Bet kamerom tai stebi. Nieko čia realiai ką. Tiltukas. Durytis. Kuris išvartavęs. Pareklamuosim, va. Jo. Vyto darbovietę. Kojinę pamečiau. Čia apsauginukas. Turėtų mus praleisti. Tu gal taip atvejai žinai? Na, tai taip. Labą dieną. Labą dieną. Pas Vytautą. Pas kokį Vytautą? Registracijos darbuotoja. Jisai pasakė, kad turi ateit 3 merginos. Ai, 3? Vienos trūkstas. Tai vieną pametėm. Vieną pametėm. Ir pasakė, kad tuos merginos, kurios ateis 2 iš jų, atneš man juodą šokoladą prie kavos. Jis sako, jeigu neatneš, gali neįleis. Kitą kartą atneš, aš turiu šokoladuką. Žinot kur? Jau pamiršau, bet jo. Ten, ten. Va, dėkui. O, čia žmonės stovyklauja. Palapkės, kemperiai. Nu va, į privatų paplūdimį. Namokamai. Nuotykiai ir Vytautas atvedė šiandien čia. Šiek tiek privatus, bet labai gerai. Žmonių yra, bet mes sugalvosim, kur čia įsikurt. Irklentė sakė, visos užimtos, baidarės taip pat. Tai šito vietoj nesinuomosim. Dėja. Bet pabūsim, pačilinsim, bus all good. Čia tik tai basom eiti. Nėra ten patogu. Nu va, čia žmonės gali atvaryti, palapinėm viską. Žinokit, šitą vietą. Jo. Vos ne ten galima galai. Jau čia ten ir einam. Va, kokioj mes čia vietelį įsikūrėm. Va, ir laivelis atvaro. Dar kitas pravarė. Šiek tiek nuo šaliau nuo paplūdimio. Mažiau žmonių geriau. Va, biškelį pakilo bangos, jau ir laivelis juda. Nustojo, beveik. Ir šitas juda. Kur saulė? Nėra. Mm. Žaidimų žaidžia. Oi, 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 oi. Tuts, tuts. Gimtadienis. Gimtadienis.
ar ant elektrinės? Bam. Nu ką, kojas ilsisi, viskas tvarkoj. Tai buvo nuo saulės, tai nebūna saulės. Šiaip čia visai faina vieta, nes yra gultai, yra hamakai, yra paplūdimys. Tik čia yra atvažiuot, tai nameliai, palapinės, kambariai. Tai va, čia Trakuose tokia vieta yra. Galima atvažiuot visada. Išėjant tokia grinai palsinę dieną, palsėt, viską. O to, kipsime darbus. Vėl. Seniai nesilsėjau, labai gerai, labai smagu, tai ramiai pabūt, praleis dieną, ramiai eina savo, neskupant. Čia yra labai geras dalykas. Tuščia. Einu aš čipsų ieškot. Nusipirkom du pakelius čipsų, žodžiu, vieną savalgėm, vienas lygo, tai dabar einu patikrint. Tai jau pirti kuriam. Čipsiukai, autis. Šiaip tikrai įdomu, ar tie čipsai dar ten yra. Jo, žinokit, yra čipsai. Ant kranto. Tipo, pabuvom, prisiminėm po kokį 4 valandų, kad čipsai yra. Pradėjom ieškoti, jų neradom, prisiminėm, kad va, palikom, žiūrėkit. Mėlynas pačiokas. Taip ir būna. Štai kur jūs. Estrela. Nu ką. Radom. Tikrai šildas vanduo labai. Mes judėsim irgi jau. Fainai čia, fainai. Prie namų, grįžau, žiauriai faina diena buvo, aišku, šis video biški kitoks nei kiti mano, bet poilsio irgi reikia, negali visą laiką tiesiog varyt. Tai va, tai ačiū, kad žiūrit ir iki kito video, jis jau bus gana greit. Bye.